Dėl ko vadovai dažnai yra linkę patys atsakinėti į klausimus. Tai yra toks įprotis, bent jau pasak knygos autorius, kurį mes išsiugdome mokykloje. Mokykloje yra labai gerai žinoti teisingą atsakymą. Ir dėl to, kai žmogus užduoda klausimą, mes iškart esam linkę pateikti atsakymą. Geriausiai taip, kaip mes žinom, bet mes iškart atsakom. Ir tai yra savotiška galios pozicija. Bet jeigu tu turi atsakymą, tai tu esi kaip ir galingas. Bet kaip vadovui tai yra iš tikrųjų labai neefektyvu. Dėl ko baisu yra nepateikti atsakymų, o bandyti coachinti savo tos žmonės, su kuriais tu dirbi. Visų pirma, žmonės kiti tarsi tau atrodo, kad jie tikisi, kad tu turėsi visus atsakymus. Ne? Tai vat ta pati galios pozicija, tai yra tu tarsi jautiesi, kad jeigu tu neturi atsakymų, tai nepateisinsi tų žmonių lūkesčių. Bet iš tikrųjų taip nėra. Nereikėtų tikrai dėl to pergyventi ir aš jau esu šiek tiek bandęs tą atlikinėti ir tikrai nėra taip, kad žmonės, kai tu neturi atsakymo, iškart galvoja, kad tu, kaip tu čia gali neturėti tų atsakymų. Tiesiog jie priima tuos užduodamus klausimus ir bando patys ieškoti atsakymų. Tai tarkim, kažkas prieina, sako jie Aurimai, kaip man čia pasidaryti tą ir tą. Ne? Ir tu gali atsakyti, na, aš kaip ir turiu savo įsivaizdavimą, ką tau reikėtų daryti šitoje situacijoje, bet iš pradžių pirmas klausimas būtų, o kaip tu manai, ką tavo nuomonė reikėtų daryti? Ypač pradžioj, kai tu pradedi tą daryti, kai tu klausi, o ką tu manai žmogui, tai būna tokia tarsi nemaloni pauzė. Bet labai svarbu tą pauzę yra išlaukti. Ta pauzė dažniausiai tai nėra, ta žmogus tyli, nes galvoja, kaip čia dabar nepasakys man atsakymą. Dažniausiai taip atsitinka dėl to, kad jis tiesiog galvoja, aha, o ką aš iš tikrųjų manau. Ir tai yra labai įdomus toks momentas, nes žmonės dažnai net nepabando sugalvoti atsakymą, ką jie galvoja. Jų klausimą atsukė juos, jie tada pradeda iš tikrųjų galvoti, o kaip galbūt reikėtų tikrai pasielgti šitoj situacijai.